visiems. Labai malonu, kad turėdami galimybę klausyti muzikos ir gerti alų visgi esate čia. Gal tu šios palum? Gerai. Skaitau paskaitą čia pirmą kartą, bet esu juodaragis 6 metus iš eilės. Tai puikiai žinau, kad publika juodaragiai yra rinktinė, tai kai ruošiausi paskaitai, tai taip atsakingai, kad nenuvilkti stengiausi. Studijuoju religijotrę, religijos studijos vadinasi, neoficialiai mitologija. Ir su tautos menta toks yra tinklalapis, kur mitinė pasaulyje važiuoja tyrimai viešinami. Čia nemažai ir čia iš tų žmonių, kurie čia kalbėjo, žodžiu, yra visokie ten padėkai, garso įrašai ir taip toliau. Toks yra tinklalapis. Tai va. O mano paskaitos pavadinimas yra Baltų valtuolapis velnio monas. Ar Dievo šuo žinomi ir nežinomi 16-17 amžiaus baltų religijos ir mitologijos šaltiniai. Paskaitos pavadinimą aš viduryje savo ruošimosi pakeičiau ir dėja nusiųsta mano anotacija nepateko į lankstinuką, pateko tik pakeitė paskaitos pavadinimą. Tai tik tas, kas rašė anotaciją, ne visai tai, apie ką aš kalbėsiu. Dėl ko aš paskaitos pavadinimą pakeičiau? Pradėdamas ruoštis paskaitai, medžiagos žinoma daug galvoju, čia tą viską norisi pasakyti. Bet kaip visada reikia nuo šaltinių pradėti, kai pradėjau tai šaltinius rinkti, yra lietuvių tokie surinkti baltų religijos mitologijos šaltiniai, ir ne tik yra atskirų knygų visokų, bet ir dėja internetų, prieigą prie internetų turiu, ir kai pamačiau, kad atsiranda vienas naujas, antras, trečias, gerai dar viskas paskaita ta pati, kaip galvojau tokia struktūra, bet kai pasidarė, kad du trečdaliai šaltinių yra visiškai, kurių nepatekė tą rinkinį, tai teko viską nubraukti ranka, ką aš ten prisikonspektavęs, ir pakeisti pavadinimą ir kalbėti būtent apie tai. Apie jokius senus ir vilkolapius šiandien nekalbėsiu, nebent po to klausimą bus metas kažką apie tai paklausęs, bet kalbėsiu būtent apie baltų vilkolapį ir būtent apie 16-17 amžių ir pristatysiu 17 šaltinių. Ir leisiu šaltiniams kalbėti patiems su save. 11 iš tų 17 šaltinių yra nepublikuoti iki šio lietuvių kalba. Ir tiesiog būtent tie šaltiniai istoriniai leidžia kelti tokį klausimą. Velnio monas ir Dievo šuo. Mitologija. Šiaip vilkolakis yra, galima sakyti, kai kam iš karto ateina galva, mitinė būtybė. Šiaip mitinė būtybė vilkolakis tapo gana vėlai. Tai tokia kaip vilkolakio folklorizacija atsitiko. Iš tiesų tai iš šaltinių galima manyti daryti prielaidą, kad tai dvasinė praktika buvo. Bet, kaip sakiau, pristatysiu šaltinius ir patys pamatysite. Šaltinius, kaip teksto įspėdėjęs nedėjau, bet pasistengiau surasti visų tų šaltinių originalus ir įdėti tiesiog paveiksliukus įspėdėjęs, tiesiog kad priartinti prie paties šaltinių ir būtų kažką žiūrėti, vis tiek smagu. Tai va. Yra Norbertas Vėlius parašęs tokią knygą, mitinės lietuvių sakmių būtybės, berods vadinasi, ir joje yra rašęs apie vilkolakį būtent sakmėse lietuvių. Dėl ko aš tai miniu? Dėl to, kad jisai ten yra išreiškęs nuomonę, kad vilkolakis yra slaviškas žodis, o vilktakis yra būtent lietuviškas žodis ir siūlė vartoti vilktakį. Dėl to netgi baltų religijos mitologijos šaltiniuose, kurių jis sudarytojas buvo, labai dažnai vilktakis, tiesiog vilktakis, nors ten originale visokie žodžiai užsienio. Bet dėl to aš prieš tai įžengą trumpą, dėl ko aš būtent vilkolakis naudoju tą žodį, tai labai trumpa apžvalga. Iš viso lietuvių kalbos žodinė didžiajam, 20 tomų, kurio yra, va matot, kiek daug vilkolakio vartų. Aš jų visų dabar nevardinsiu, bet jie supuola į tokias, galima sakyti, keturis tokius sritis keturias. Tai pirmasis, iš kurio turim vilkolakį, tai va, yra tokie variantai visokie. Po to yra vilktakis, kaip matote, paliūdytas jau 17 amžiui žodinė. Yra vilktrasa ir yra po to viltakas, čia sako, kad tiesiog supanašėjimas iš vilktako viltakas, o po to iš viltako metatezės atkita vilpeta ir po to vilkatas, vilpetis. Tai yra du tokie atskirai, vilkakis ir vilkodakis. Turbūt žodinė ir daugiau yra, tokių yra, pavyzdžiui, vilk, net nežinia, kaip gali būti pavadintas, nes ieškant pagal vilk, nebūtinai viskas ten randama. Tai čia yra lietuvių, o latvių, tai kiek, aišku, jie gal irgi turi kažkokų ten daugiau variacijų, bet pagrindinės yra vilkacis, vilkacis ir vilkata. O prūsų paliūdyto neturime. Tai va, dabar kaip jos visus pamatėte, dabar labai trumpai, dėl ko aš būtent vilkolakį vartoju.
lietuvių kalbininkas Kazimieras Būga yra sakęs, kad vilktakis yra etimologija, kuris vilku teka. Tai yra tiesa, bet vėlesni kalbininkai, Toporovas, Mažiulis, aš labiau įslinkęs tikėti, kad yra vilktakis liaudės visgi etimologija. Vilktrasa irgi padaryta pagal tai, tada galima daryti prielaidą, kuris vilku tresia, irgi bėga. Tačiau tas pats žodis vilkolakis, tiek ir vilktakas, tiek ir yra visi suvedami kalbininkų į balto slavo prokalbės, hipotetiškai, šaknė vilka plakas. Tai yra vilko kailis, tas plakas yra kailis, bet taip pat va, ir lokys pavadintas. Dėl to, kad kailis gauruotas, lokys gauruotas, toks kaip eufemizmas, tabuizacijos. Ir žodžiu, tai matome, kad tiek baltų žodžiai vilkolaką, tiek slavų, visi išrėdėjo šios pačios baltoslavo šaknies, kur yra nepalyginamai senesnė negu... Net jeigu lietuvių pasiskolino iš slavo tą žodį vėliau, tai nereiškia, kad jis dabar negali būti lietuviškas, nes abi šaknis yra lietuviškas. Vilkolakis, pirma šaknis reiškia vilka, indoeuropietiškas šaknis, antra šaknis reiškia, mes turime žodį tiek rusai turi lokys, plokys, tiek latviai lacis, tiek lietuviai lokys. Tai dėl to aš, tiesiog kadangi tas žodis yra įėjęs į vartosiną ir yra vartojamas, tai aš jį ir vartosiu. Taip. Ir kadangi dar vat, paliūdėjimas, kad tas žodis vilkatlakis yra suvokiamas kaip baltiškas, vat, tai yra vat, baltų kovų brolyje vilkatlakis, jie pasiskaitė matyti etimologinių žodynių. Ir dabar mano paskaitos jau pradžia. Taigi, čia matote vat, tie šaltiniai, jų yra vat, 4 tomai, 5 atsirado gana nesenai, yra paskirų knygų įvairių autorių, bet apie vilkolakį yra iš tiesų šitose vat, knygose, kas yra, bet iš, va, kaip sakau, iš mano 17 šaltinio, 11 bus nauji ir jų šitose knygose nėra. Čia aš tokį padariau šiaip, dėžkai reikusiai, arba bus raudonas iksukas, arba žalia varnelė, reiškia, tas šaltinis, jeigu žalia varnelė, reiškia, šaltinis yra patekęs į šitas knygas, jeigu raudonas iksukas, reiškia, nepatekęs. Prieš pradedant, prieš šokant į 16 amžių, labai trumpai reikia paminėti du šaltinius, kurie tiesiog niekada nepraleidžiami, kai kalbama apie vilkolakį. Pirmas yra 5 amžius prieš Kristų, Herodotas visiems puikiai žinomas yra parašęs va tokią frazę. Atrodo, kad tie žmonės yra burtininkai. Matskyti ir skyti gyvenantis Helenai arba Greitai tvirtina, kad kartą per metus kiekvienas neuras keletų dienų virstas vilku, o paskui vėl atvirstas kuo buvęs. Šitokios kalbos manęs neįtikina, tačiau jie vis tiek įrodinėja ir savo žodžius patvirtina priesaką. Beje, įdomu, kad baltų religijos mitologų šaltiniuose tas žodis burtininkai, atrodo, kad žmonės burtininkai yra išverstas. Atrodo, kad šie žmonės yra vilktakiai. Tai labai norėjo padaryti, kad būtų vilktakiai tas žodis įeitas į vartos, na, tai ne čia pavartojo. Tai va, toks šaltinis, o po to mes šokam, po to yra paminėta dar pirmam amžiui, bet pakartotas tiesiog ta žinia Tito Pomponijos Melos, kuris tiesiog iškreipė Herodoto žinią, aiškiai ne pats iš kažkokio šaltinio paėmęs, tikrai neurai jau tam tikrų laikų, jeigu nori, gali pasiversti vilkais. Tai va tokia šaltiniai, mes turim 5 amžius prieš Kristų ir tas 2000 metų šokam atgal, kaip ir 2000 metų, kas vyko, daug mes šaltinių neturim ir bent jau dabar nežinom apie vilkolakus, tokių tiesiog, kur apie vilkolakus būtų kalbama, tai mes tiesiog, va, aš juos paminėjau, bet iš tiesų va, dabar va, jau bus pamečiui kaip tais va, tie šaltiniai. Tai pirmasis šaltinis nepatekęs į rinkinius yra Sebastianas Münsteris. Jisai buvo išleidęs 16 amžiui tokią knygą, kosmografiją, enciklopediją praktiškai. Ir kadangi tais laikais, dabar čia turime enciklopedijų gyvą galinę, ten PDF-ų galim prisisiųsti, kad niekada neperskaityti gyvenime, tai kiek jų daug. O tais laikais tai buvo gan nedaug enciklopedijų, ir kai jos jau atsirasdavo, to tokie kompendiumai, tai jau būdavo gana apsišvietusios visuomenės tarpe žinome. Tai viena iš tokių knygų yra ši. Pirmame leidime apie vilkolakius nieko nebuvo parašyta, bet antrame leidime po 6 metų, va, būtent 1550. Sebastianas Münsteris gavo žinią iš tokio Johano Hasseltieterio, kuris buvo lankęsis mūsų kraštuose, Livonijos pono dvaruose praleidęs, tai Latvijos, Estijos ir žodžiu, ir jisai va tokią žinią mes turime iš to. Jinai trumpa. Šiame krašte daug burtininkų ir raganų, besilaikančių klaidingo tikėjimo, kurie jie dažnai išpažįsta teisme, kad jie virsta vilkais, klajoja po apylinkės ir daro žalą viskam, kas sutinka. Po to jie atvirsta žmonėmis. Tokie žmonės vadinami vilkolakiais. Tai matome šaltinis pamini, kad teismuose, reiškia, vyksta teismai jų vilkolakių. Ir klaidingo tikėjimo, aišku, jau tokia nuostata, tai galima sakyti jau tas to šaltinio autoriaus
atžiūrių, požiūrių, tai dėl ko labai kaip velnemona yra tikrai, tikrai su Dievu nesusijęs. Antras šaltinis yra žymiai daugiau informacijos mums suteikia, tai yra Olafas Magnusas. Dėl įdomu, kad jo garsioji knyga Šiaurės upių istorija yra patekusi į baltų religijos mitologijos šaltinius, nes jis yra rašęs ir apie lietuvių papročius. Tačiau tai yra rašęs trečiojoje knygoje arba trečiam knygos skyriuje. Ir tokia trumpa, ten trumpas toks gana fragmentas ir jisai iš šaltinius patekęs, tačiau knygos gale, šitose trijose puslapiuose yra ganėtinai daug informacijos būtent apie baltų vilkolakius, tiek Prūsijos, tiek Livonijos ir jie iš šaltinius nepateko. Tai aš jos dabar va, tą informaciją, kuri ten yra pateikta, trumpai paskaitysiu. Pirma žinia. Prūsijos, Livonijos ir Lietuvos vietos gyventojai, nors ištisus metus ir kenčia nuo vilkų sudraskančių miškuose gausiai pasklidusius jų galvijus, to nelaiko tokia baisybė, kokia jiems tenka patirti iš vilkais pasivertusių žmonių. Naktį prieš Kristaus gimimo šventę toks žmonių pasivertusių vilkais būrys susibūrė sutartoje vietoje, iš kurios su didžiu nuožmumu lekia siautėti prieš žmonės ir nelaukinius padarus, taip kad vietiniai tų kraštų žmonės patiria daugiau žalos nuo jų nei nuo tikrų vilkų. Vos aptikę miškų apsuptą žmonių gyvenvietę, jie žvėriškai apsiučia, mėgina išlaužti namų duris ir ryja visus ten sutiktų žmonės bei gyvulius. Jie įsiveržia alaus rusius, ištuština alaus ir medaus statinės ir tuščias sukrauna vieną ant kitos rūsio viduryje, tai parodydami savo kitoniškumą nuo tikrų vilkų. Tai matome, čia jis kalba Prūsijos, Livonijos ir Lietuvos vietos gyventojai. Šiuo metu negaliu pasakyti, kas buvo informantas, nes jis netgi, kadangi mini ir Prūsijos, ir Lietuvos, ten tokios skirtingos, gali būti ne vienas, bet čia reikėtų jau šiaip šaltiniot ir turėtų tą skirti. Aš nesu tikrai tam kompetencijos neturiu, bet va, tokios žinios yra va, parašytos čia. Svarbu paminėti, kad tai, jis įsako, kad naktį per Kristaus gimimo šventę. Iš esmės per Kalėdas, tai tą dar nesiki girdėsime. Kita žinia, taip pat Magnusas rašo, kad vilkolakiu gali pavirsti visi, tiek vokiečiai, tiek vietiniai valstiečiai. Tai reikia norėti kenkti žmonėms ir jų galvijams ir trokšti Dievo tvarkiai prieštaraujančių galių. O pasiversti galima išgeriant alaus su patyrusiu burtininku, kuris sužvelgia tam tikrus magiškus žodžius ir užgerdamas įgalina būti vilkolakiu. Čia matome pirmą paminėjimą apie užgerimą. Baltų religijos mitologijos šaltiniuose tai atsiras žinia tik po 72 metų. Kitas įdomus dalykas, kad sako užgerimo paties pageidavimą. Ir čia dar verta pasvarsyti iš vėlių šaltinių, matysime, čia sako, kad žmogus turi ten norėti kenkti, o vėliau mes matome, kad gali būti, kad tai yra tiesiog kaip tokia iniciacinis vos ne veiksmas, tai čia reikia kritiškai žiūrėti į tą. Gali būti nežinia, kas tą žinią persakė, su kokios pasaulyje žiūrės žmogus. Tai va, įdomu, pasiversti išgeriant, patyręs burtininkas sužnabžia žodžius ir pagračia burtininkų. Ir įdomu, kad vilkolakiu gali tapti visi, tiek vokiečiai, tiek vietiniai valstiečiai. Kita žinia, labai įdomi, tarp Lietuvos, Livonijos ir Kuršo žemės yra tokios senos pilies griuvėsiai. Šioje vietoje tam tikrų metų laiku susibūrė tūkstančiai vilkais pasivertusių žmonių ir mėginasi savo mitrumo šokinėdami. Tie, kuriems nepavyksta peršokti sienos, kaip dažnai nutinka storesniems, yra jų kapitonų nuplėtėmi rimbu ir žuva. Ką pasakyti apie tokią žinią, tai va, sunku dabar. Bet įdomu tik, kad tūkstančiai susirinko toks. Kita žinia įdomu, dabar jau Prūsija, ne, dar Livonija. Kilminga ponia kalbasi su savo tarnu ir tas tarnas, jinai tokia skeptiškai ir sako, aš netgi, kad vilkolakiai egzistuoja. O tas tarnas kažkaip labai nori ją įrodyti, tada nusileidžia į Rūsį ir po kiek laiko pamato, kad lauke bėga vilkas per kiemą. Tada tą vilką pasivė šunis sarginiai ir išdės per jam akį išdrasko. Ir tada po kiek laiko ateina tas jau žmogus, kuris norėjo tą įrodyti ir jis yra su viena akim. O tokia žinia. Tautosako herpetologijos tas labai dažnas motyvas, kad kažkas va, atbėga vilkas, jį sužydžia, tada ateina tas žmogus ir jisai irgi yra sužydžiasi toj pačioj vietoj, kur sužydė tą vilką. Taip, ir paskutinė žinia jau yra iš Prūsijos šitų trijų puslapių. Kalba yra apie skeptišką Prūsijos kunigaikštį, kuris verčia vilkolakystę kaltinamą žmogų prieš jį atvesdindavo kalinį, kad jisai pademonstruotų savo sugebėjimus. Tada šaltinis sako, kalinys pademonstruoja, o už tokią stabmeldystę kunigaikštis, nedelsdamas, įsako jį sudeginti ant laužo.
Įdomus dalykas, kad kalbamas apie Prūsijos kunigaikštis, tai gali būti vienintelis asmuo. Būtent Albrechtas Brandenburgietis, nes šaltinis yra 1555 metų, o šitas kunigaikštis buvo pirmasis ir jo kunigaikščiavimo laikotarpis, vat, matot, tai po šaltinio tęsiasi. Tai vat, kaip ten bebūtų buvę, tai vat, apie šitą kalbėjo Olafas Magnus. Dar yra įdomi žinia, iš kito tokio, aš nespėjau šio šaltinio dar įterti, nes šiaip šaltinio yra daugiau negu aš čia pristatysiu, tiesiog reikia laikų bėgant, jie vis randasi. Tai toks buvo Simone Majoli, jisai 1585 metais Italijoje išleido tokią knygą, Šuns dienos vadinasi. Jis kalba apie Prūsijos kunigaikštį, kuris įkalino kaimėti tokį, kuris žudė kaimyno gyvulius, ir tada jis atvesdamas irgi prieš jį, ir ten sako, kad pas jie ant veido randų visokio yra, nuo šuns įkaltimų, jam buvus vilku. Ir po to, įdomu, pridama žinia, buvo manoma, kad pavidalai skyčia du kart metuose, per Kalėdas ir per Šventą Joną. Čia labai svarbu, visą laiką tie tokie kritiniai momentai, vat Kalėdos, Šventas Jonas, iš esmės čia galima skaityti vos ne vasaros ir žiemos saulėgrįžos. Tai dar ne kartą kartosios, nesitė. Ten po to žinia tęsiasi, kad ten tada jis įkalino ir tokį vieną svarbų žmogų sako, tu įstebėk, ar jisai pasakyk, įkalbink jį nužudyti gyvulį ten galvolokų pasivirtus, tokio žmogaus yra visai kažkaip pabėgęs tą padarys ar ne, ir ten po to taip pat ten stebė jį, sako, kad jisai gyvulį rado nužudytą, bet sako, kad jisai visą naktį mėgojo, sako, ten krustelio vieną tokį tik. Taip pat, aš tiesiog paminėjau, nes aš ją dar neseniai tik tais radau prieš pat jau čia atlygdamas. Kitas šaltinis, Filipas Melanchtonas, žymus buvo protestantas, įtakingas humanistas, ir jisai, kaip Maskolė užpuolė Livoniją 1558 metais, tai jisai, jam atrodė, kad artėja apokalipsė ir jisai labai sekė tos įvykius, ir jam buvo tai nesunku daryti, nes turėjo tokį pažįstamą savo buvusį studentą, Hermaną Vilkeną, dar žinomo kaip Vitekindą, ir jisai jam susirašinėjo laiškai su juo. Ir viename iš tų laiškų, kuriuos gavo iš to Vilkeno, jisai savo studentams ir paskaitą referavo, paminėjo, tos paskaitos vėliau buvo įspausdintos, jūs matot, va čia tas yra šaltinis. Tai ta žinia yra tokia, kad ne tik susivertimą, tiesiog esmę persakau, kad vienas žmogus prisipažino esąs kerėtojas ir vilkovotės. Prieš egzekuciją jis papasakojo, kad po Kalėdų vizijoje jam pasirodė mažas berniukas ir jis sakė virsti vilku. Jis nenorėjęs, bet tada pasirodžiusi baisi pamėklės rimbu ir jam visgi teko vilku pasiversti. Po to jis prisidėjo prie gausaus būrio kitų tokių kaip jis ir bastėsi su jais po miškus draskydami gyvulius. Tačiau žmonių pulti jie negalėjo. Čia įdomi žinoma, turbūt šito ryšio. Taip jam nutikdavo kasmet ir trukdavo 12 dienų, po to jis atvirsdavo žmogumi. Taigi sako, kad per Kalėdas ir kad 12 dienų trukdavo. Kaip žinome, nuo Kalėdų iki 3 karalių tas 12 dienų laikotarpis yra vadinamas tarpukalėdis. Taigi, žinoma, taip, apie tai ir kalba turėtų būti. Ir šiaip gruodis, čia neatsitinai žinoma gerai, kad gruodis yra vilkų mėno ir apie tai šaltiniai tik pasenina, istoriškai paliudyja, kad seniau nukelia tos visus, ką mes žinome iš tautosakos, didelėsnių 19 amžiaus ir panašiai. Taigi, judu toliau. Po to buvo toks Kasparas Pilkseris, jisai buvo Melanchtono žentas, irgi tam pačiam universitete dėstė. Ir irgi aiškiai jisai iš to paties Hermano Vilkeno gavo informaciją, nes po to matysime, pats Hermanas Vilkenas jau atsiras kaip šaltinis. Ir jisai papasako, kad šitas šaltinis yra ypatingai svarbus, būtent tai paskaitos mano temai, Galinė Monas ir Dievo šuo. Sužinome tokį dalyką iš Kasparo Pilkserio. Jisai papasako dvi vilkologų istorijas. Pirmą pakartoja, ką minėjau apie tą vilkologį, kur tarpukalėdinis, kuris per Kalėdas pasiverčia, ten mažas berniukas vizijai pasirodo. Taip jis čia, Pilkseris sako, kad mažas berniukas buvo raišas, iš karto suponuoja, kad tai toniškumo, kad tai Danės interpretacija, tokio galima sakyti. O kitas šaltinis, kuris pirmas įk pasirodo, tai yra esmė, kad girtas valstietis Rygos apylinkėse praranda, netenka sąmonės keleto liudininkų akivaizdoje, o po to ryte žmonės randa negyvą arklį. Ir minėtasis valstietis prisipažįsta, kad arklį užmušė jis, šiam, kai buvo pasivertęs vilkolakiu.
tąnakt jis vijęsis raganą, kuri buvo ugninio drugio pavidalo, ir arklį užmušė netyčia, kuomet ragana už jo pasislėpė. Ir Piauteris čia skausteliuose priduria, kad vilko laki didžiuojasi to, kad kovoja su raganomis. Logiškai, jeigu kovoja su raganomis, reiškia kovoja prieš velnią, galima daryti prie, kad kovoja už Dievą. Bet tai kol kas mes vat, tiek vat, palikim tą, bet po to vat, kiti šaltiniai dar vat, šitą vat, toliau tvirtins visai. Ir įdomus dalykas, šitas Piauteris šitą žinę aiškiai yra gavęs iš šito Hermano Vilkino dėl to, kad pats Hermanas Vilkinas vėliau irgi išleido knygą, kurioje aprašė šitą patį įvykį, kurį aprašė visiškai taip pat, išskyrus vieną dalyką. Piauteris sako, kad tai buvo Ignėvos papilio, ugninis drugys, kad tas vilkolakis laikėsi ugninį drugį, o Vilkinas sako, kad tai buvo, va čia matote va, tas pats žodis, Einlich Klam, švieslėtinė, šviesupnė, ir tai panašu į žaltvykslę mūsų žinoma. Tai čia tiesiog, va, negalima, negaliu atsakyti, bet va, man va, pasirodė namo aš tokia va, skaidrė padarė. Taigi, paskutinis, vat, pats Hermanas Vilkinas atsiranda. Jisai po kiek laiko parašė knygą slapyvardžiu Augustino Lerheimerio, nes jisai buvo Rygoje, užėmė tokias pareigas, kad jisai buvo prieš visus tos vilkolakių teismus, raganų, ir kritikavo juos, ir po to, kai tą knygą parašė, tai tą kritiką žėrė, tiesiog nenorėjo, kad jį identifikuotų, tai jis parašė slapyvardžiu. Ir papasakoja vilkolakų istorijas. Pirma, tai ta pati, va, kur va, minėjau su to šviesleksne. O kita istorija mums dar negirdėta. Tai apie bokštą. Keista tokia istorija. Jis rašo apie nelaimėlį vyrą įkalintą bokštą, kuris, neva, pasivertęs vilku ir perskridęs upę, nulėkęs aplankyti savo artimųjų, kurie gyvenė už 20 mylių. Į bokštą jis grįžęs tik todėl, kad jį privertęs jo šeimininkas, supras velnias. Tada Vilkinas išreiškė savo nuomonę, kad toks tariamas vilkolakis labiau nusipelno pasigailėjimo nei mirties bausmės ir su malonumu praneša, kad jo įsikišimas išgelbėjo tą žmogų nuo laužo. Taigi matome tokią žinią, ar tas vilkolakis, kaip jis ar skrido ir nuskrido, ar jis tiesiog perskrido, tai supras, peršoko tą upę ir nušoliavo, nežinoma, bet vat yra tokia va žinia. Buvo vilkolakis, kalėjo bokštai ir skrido per upę. Kita žinia, Kasparas Henenbergeris. Dabar jau keliamės į Prūsiją, labai prastai čia atrodo išdidinus, bet čia yra, jisai buvo kartografas ir čia tas žemėlapis yra jo nupieštas. Ir jisai ta žinėjo tokia, jisai rašo, parašė knygą, kurioje po to minėjo ten savo buvusios parapijos tokį vilkolakį Kerdžių Stasio Dubnavoje. Pažymėjau, kur ta Dubnava dabar atrandasi. Ir žinia tokia, 1577 metais Dumnavoje buvo senas piemo, vadinamas Stasiumi. Jis vaikščio sulinkęs, be kepurės, tikras senutėlis, nes jam jau buvo daugiau kaip 100 metų, kaip pats sakė. Jis save laikė vilkolakiu, jei kas jį supykindavo, jis nešdavo nelaimę to gyvuliams, todėl prūsai jo labai bijojo. Bet čia jau nėra bijonių, kad tai velnio monaštų žmogus buvo, nes čia šitas skyrius, kuriame apie jį kalba, vadinama, kaip Dievas stebuklingai atskleidė vieną paslaptingą žmogžudystę, ir ten šiaip tas Stasius, ten gan žiaurus žmogus, labai niūrus šaltinis, tai tiesiog, vat, bet jis yra šaltinis toks. Sekantis šaltinis, Salomonas Henningas. Vat čia buvo pirmasis šaltinis jau iš Batų religijos mitologijos rinkinio, kuris patekęs. Kitas šaltinis, Salomonas Henningas, vokietis, nesikai lankėsi Lietuvoje, Turšo kunigaikštystėje rūpinosi bažnytiniais reikalais, jas vizitavo. Ir parašė tokį teisingą ir tvirtą pranešimą, kurią mini vilkolakius. Žinia trumpa, vat kaip matote. Senais laikais ši nevokiška tauta smarkiai stabmeldžiavo, ką iš dalies slapčia daro ir dabar. O kaip jie stabmeldžiavo ir kokias kvailybės išdarinėjo daugelį savo šventųjų vyrių mirusiųjų laidojimo vietose, čia būtų per ilgai pasakoti. Jie dažnai ir daug kartų pasiverdavo vilkais ir bėgiodavo tarsi vilkolakį, kaip jie būdavo vadinami. Kas iškart mato iš šio šaltinio, tai kad nuomonė autorius labai aiškiai, kad tai yra velnio monai ir šiaip ne vokiečiai čia vilnius. Kitas šaltinis įdomus įdėjau tiesiog palyginimui. Johanas Gedelmanas buvo toks keliautojas, kuris lankėsi Rygoje Karaliaučiuje. Beje, nepaminėjau, Olafo Magnuso ta knyga kaip išėjo 1555 metais, kur ten buvo trys puslapiai ir daug apie vilkolakius.
Ir ta knyga ten buvo parašyta, pavertė savotiškio Vukolo Kaldorado tas žemės. Ir daug keliautojų vėliau, kurie keliavo, ir vat įdomu, kad vat, aš turiu omeny, kai kurie vat, šaltiniai, kitus šaltinius skaitant, vat, reikia suprasti, kad žmogus keliavo jau žinodamas, kad aš keliauju ten į egzotišką šalį, kur aš tą galiu tikėti sutikti. Šitas Gedelmanas taip pat akivaizdžiai žinojo ir keliaudamas jau klausinėjo, čia tikrai vat, žmonės tą mato, jiems sako, kad ne. Tai jeigu klausinėjo miestiečių, tai miestiečiai yra gal dar ir vokiečių, tiesiog jie tiesiog skirtis ten iškirpti tarp kultūrinių žmonių ir kažkokių kaimiečių, kurių sieno kažkokiais neiškiais dalykais. Toks šaltinis. Šitas šaltinis irgi patekęs į rinkinius. Johanas Davidas Wunderevis, tai buvo 19 metų toks vyrukas ir jisai tiesiog keliavo, lankėsi Žemaitijoje, Latvijoje, vadino šitas vietas Rusija. Ir tokia žinia, kad žemaičiai pasidarčia vilkiais ir meškomis, o Latvijai vilkiais ir katėmis. Paskaitysiu, kaip jis tai aprašė apie žemaičius. Toliau nuvykome į Žemaitiją per penkias ir nepaprastai didelės girias, kuriuose įvairių metų šviesią dieną regimos baisingos vizijos ir šmėklos. Mokslo vyrai mano, kad šitai dedasi dėl to, kad lygi pat šioliai daugelis to krašto žmonių gyveno kaip žvėjas, bet tikėjimo religijos ir ne tik garbina gyvulius bei kitas gyvačių baisenybės, bet dar ir dėl to, kad jie su velnio pagalba pasiverčia vilkais ar meškomis, taigi šėtonas. Kaip matome, pas jos tai turi labai didelę galią. Jie tada visokiausius pavidalus pasirodo keleiviams, juos vilkais pasivertę gali užpulti ir sudraskyti. Tai jeigu tu esi keliautas, jeigu važiuoji po Žemaitiją, jie tave užpuola vilkas arba meška, tai aiškiai Žemaitis. Ir su šėtonu aiškiai sudarė sutartį. Apie Latvijas tokia žinia. Iš to yra stiprus, stambus, tik nevykusiai atrodantis ir bedieviški praščiokai. Daugumas linkiai žiniavimas. Jie pasiverčia vilkais ir katėmis, naktimis raitėjant ožių lakstorų, miškose ir kirilaukose rengia savo sueigas, verda burtų gėrvus, šoka velniškus šokus, atlieka tarpukiškio tepimus, šėtoniškus anguliavimus ir panašias neregėtas nešvankybės, apie kurias girdėti daug įstabių dalykų pasakojom. Iš esmės apsilankė ir po to grįžęs čia dabar vat, reikia kažkaip papasakot, kurios vat, taip papasakojom. Šitas šaltinis labai įdomus apie jį. Viskas, ką galiu pasakyti, tai kas parašyta. Tiesiog Rygos jėzuitų skundas, kad protestantų dvasininkai valstiečių tarpo paskelbė gandą, ne va tam tikras katalikų kunigas esat vilkolakis. Labai krikščioniška. Sekantis šaltinis taip pat patekęs į rinkinius. Tai yra Rygos jėzuitų kolegijos metinės ataskaitos. Šitas šaltinis yra netiesiogiai su vilkolakiu susijęs, tiesiog aš įdėjau, kad tai irgi virtimas vilku, bet tai virtimas vilku vėlės, kad vėlės įgauna vilkų, lokių ir dievų pavidulis. Aš perskaitysiu šitą žinę, jinai įdomu ir dėl keletų kitų dalykų. Vienas mūsiškis kunigas gavėnios metu nuvyko taip pat Maskvijos sienų į Rezeknį ir Lūzgą, aš jau pažymėjau, kurios yra, tai iš Rygos per miškus nusigavo į tokią vietą ir tose vietose sako, Dievo nepažindami Latvijai, iki šiol apgailėtinai, kaip senovės pagonį, žengia į pragarą. Skrybinės, kaip tikras skrybas, va, pažiūrėjo. Kunigų neturi, tik už 30 mylių. Jų popas jiems krikštė vaikus. Čia įdomu, Loci popo vadino, vietinis žinys. Kunigai už 30 mylių, 17 amžius. Daugel dienų nebedarbo ir vargo derėtasi su vienu tos vietos popu, 90 metų amžių žmogumi, kad atliktų išpažinti. Ir po to sako, čia dabar su vilkolakiais netiesiogiai, bet kas susiję. O vėlinių dieną pirmiausia paruošia pietus, šaukia saviškių mirusiųjų vėlės, kiekvieną savo vardus ir pradeda kaltinti vėlės dėl to, kad jų arklių ir galvijų nesaugo ir neginė nuo vilkų ir lygų, nors jiems kasmet aukoja tai, kas pridėra. Tada maldauja vėlės, kurias jie mano įgauna tai vilkų, lokių, tai dievų pavidalą. Sekantis šaltinis ypatingai svarbus, tai antras svarbus šaltinis po to Peucerio, kuris minėjo, kad vilkolakiai kovojo su raganomis. Ir šaltinis labai įdomus, tai yra studento 17 amžiaus pradžios oracija. Jis į Rostoko universitetą skaitė paskaitą, pats būdamas iš Rygos, aristokratas, norėjo apie savo miestą gražiai pakalbėti ir norėjo gal kažkaip pateikti, kad jo netapatintų su tuo, ką žinoma, kad ten yra visokių ten vilkolakių. Ir tai tą padarydamas jis atskaitė labai įdomią žinę. Jis sako, kad vilkolakiai vadinasi Dievo draugais, laiko savo familiarume su Dievu. Tai labai labai svarbi žinia. Pirma buvo, kad vilkolakiai kovoja su raganomis, dabar matome, kad vilkolakiai yra Dievo draugai.
Ir abu šaltiniai yra iš Rygos, šitas iš Rygos, studentas iš Rygos, nes buvo kalbėjo apie Rygos apylinkėse įvykusį įvykį. Sekantis šaltinis Paulius Elinghornas, taip pat patekęs į rinkinius. Šitas šaltinis svarbus tuo, kad jisai aprašė tai, pasakė, kad apie vilkolakius, kaip jo suvokia liaudis. Nors jisai čia aprašo tik taip ir moksliškai, bet jisai remiasi liaudės tikėjimas. Žinia tokia, kad esama likantropo arba vilkolakų, tai yra žmonių, kurie velnio pakenti, pikto dievo pavidų žmonėms pasirodo, po apylinkės bastos ir daro žalą tiek žmonėms, tiek gyvuliams, yra įtikima ir negali būti tvirtai paneigta. Bet kad su ta jų mutacija ir pasivertimu būtų taip, kaip jie patys vaizduoja, kiekvienas iš jų tiki bei mano, reiškia jie patys kaip mano, čia jau yra klausimas. O jų nuomonė yra tokia. Likantropai arba tokie vilkų pavidalų besibasantys žmonės yra metempsichozės ištikti. Tai yra, kad reiškia, kad žmogaus siela perinanti vilko kūną ir efektus bei veiksmus atlieka vilkolakis. Tai yra veikia ir viską daro vilko kūne. O tasai sielos persikrūstimas, kaip jie aiškina, įvyksta tai. Žmonės, kurie šitai vilko pavidalų bastosi, turi tam tikrą laiką, kada jiems būtina tokių pavidalų pasirodyti ir rinkti po apylinkės balototis, tuo metu tas žmogus turi nukakti į tam tikrą sunkiai prieinamą vietą. Čia žmogus siela persikelinti vilko kūną. Bet prie kūno, iš kurio siela išėjo, niekam nevalia prisiliesti. Ir jeigu kas nors netyčia tą kūną pasipaliečias, tada siela nebegalinti sugrįžti žmogus kūną ir turinti pasilikti iki mirties vilko kūne. Tai viena versija. O kita aiškina, kad likantropija esanti transmutacija arba pasivertimas, kai visas žmogus virsta vilku, kūnu ir siela. Šitokios transmutacijos bei pasivertimo jie vienas kitam palinki gerdami. O čia va, jau antra žinia, pirmoji šaltiniuose, bet antra jau dabar mūsų turimuose šaltiniuose apie užgerimą. Linki vilkolakiu pavirsti, baisytis po apylinkės ir daryti žalą žmonėms gyvuliams. Apie tokius dalykus šiame krašte ištisai šnekama ir labai daug kas tiki, kad taip ir esą. Bet tai yra nekas kita, tik velnio darbas ir išmonė, kad vargšus žmonės apkvailintų. Tik matome, sako šaltinis, kad žmonės tiki, kad yra du būdai pavirsti vilkolakiu. Vienas yra metempsichozė, tai reiškia, žmogus guli transo būsenoj ir keliauja sielą persikėlę vilką ir veikia vilko kūne. O antras, kad žmogus su kūnu ir siela virsta tai metamorfozė, virsta vilku jau. Kitas šaltinis, nepaprastai įdomus, parašė tokią knygą. 40 metų po šito nutikimo toks žinomas teologas Kristianas Kortholtas parašė knygą Šiaurės Švedijos raganavimai arba Simėdėj, Dievo beždžionė. Ir šitoje knygoje aprašo, ką jam nupasakojo pažįstamas vokietis, jo žodis labai patikimas žmogus, tokį nutikimą jam, atsitikusi dobelės mūklį, matote, kur jinai yra. Esmė tokia, kad tas keliautas vokietis kalėdų laikotarpiu buvo apsistojęs šitoje dobelėje, tada jinai ten dar šiek tiek vadinasi, dabar šitas pavadinimas. Ir jo draugai vokiečiai, ten nykščiai pakvietė nueiti į vietinę smuklę, išgerti kažko, ir jie prisėdo, sėdėjo, gėrė, ir tada prie jų priejo būrelis vietinių latvių. Ir tas vietinės kalbos nemokėdamas, visok sėdi, prie jo priejo, ir vienas latvis kažkaip kėlė jam vokalą, ir taip mažiau pasveikino, palinkėti kažką, ir jis taip būdamas mandagus jau sako, aš kažkaip nesuprantu, ką sako kalba, bet aš žinau, kad mane nori pasveikinti, ir aš jau žiojuosi jau sakyti, jam irgi palinkėti atgal, ir sako, aš nespėjau sužiuoti, mano draugai pašoko ant kojų, sako, tylėk man, ir tada puolė tą latvį, pradėjo jį mušti, sako, iki kraujų sumušė, tada jį ir visus tuos jo draugus išgūdo lauk, tas stovi pritraktas, kas čia vyko, tada jam pasakė, tie draugai, sako, tu jeigu būtum pasakęs atgal, palinkėjęs jam, būtum iškart tapęs vilkolakiu. Jisai būtų perdavęs savo vilkolakiškumą tau. Ir įdomi žinia, šaltinis sako, kad daug tokių nesuprantančių vietinės kalbos pasimovė ant šitų triukų vietinių. Ir tai patvirtinama, kad sako tiesą, šaltinis taip sako, kitą rytą jau, nežinau, gal visą rytą gėrė, kitą rytą parodė kaip įrodymą daugelį tų vilkolakių grįžtančių namo. Kitas šaltinis labai įdomus, vėlgi patvirtintis, kaip sakiau, kad suformuota tą įvaizdį, kad tas kraštas yra vilkolakių kaip Eldoradas. Tai čia yra, kaip dabar važiuotumėm kokią Belgiją, kur nusiperka ten, pavyzdžiui, Belgiją, ten to iš tą kur aplankyti, ką veikti. Tai va tokia knygutė, jį buvo išėjusi 17 amžiaus vidury, keliauti vadovas ir ką verta žinoti keliaujant. Tai čia parašyta šitai. Ligoniai yra pelkėtas, lygus, miškingas kraštas, gausų žuvų ir nevaduojimo vandenų, derlingais laukais. Miškuose gyvena šernai, briedžiai, lapės, lūšis, kiaunės, sabalai, šermonėliai ir bebrai.
Kiškiai keičia spalvą priklausomai nuo sezono, žiemą jie balti, vasarą pilki, arklių, galvijų ir penimų kaulių, keulių didelis apstas ir pigumas. Šiame krašte yra daug vilkolo. Ir vilkolo yra vietinės faunos dalis jau keliautojams, jie aiškiai kitą dalykmetės keliautojas keliavo, jis jau kažkokią tokią žinias jau turėdamas, jau važiuoja ir žiūri, pamato vilką, jau viskas, reiškia vilkolo. Kitas šaltinis jau yra iš rinkinio, Lietuvos teritorijoje šaltinių, čia be ne vienintelis gal, yra tokia, buvo tokia raganų byla, Elžbietai Keraitei Grišukienei iškelta, kraujaleidėjai. Ir žodžiu, ta byla skamba taip. Jos esmė yra tokia, ir aš jį nuverčiau, štai. Čia vertimas bus šiek tiek kitas negu čia, iš Balto Lėgesnų tolgų šaltinių, iš tos knygos. 1665 metų birželio mėnesio iš 15-16 dieną prieš Šventą Joną, vėlgi, toji ragina kraujaleidė Viržukienė atėjusi naktį pono Kanapinsko pašilių dvarą ir namus, esančių žemaičių žemėje Karšuvos apskrityje ir ten pasivertusi vilkolokiu, ištepė iš tvarto ir užkrimto meitelį ir, kaip dabar skundėjai žinoma, ištraukus iš pilvo gabalo žarnų ir kepenų, užkasė ganykloje, kad nesiseptų galvijai. Taip pat kitą naktį dvaro kieme negyvai užkrimto vienametę tėvyčią ir nesuėsta pametė. Trečią naktį atklydė užsmaugė kumeliuką. Skundėjas tuomet tiksliai nežinojo, kaip tai padaryti ir kieno tai darbas, gailėjo ir su nemažu nuostaba pamatęs, kad tai nežvėgės darbas, liepė maitę išmesti už vartus šunims. Tai matote, va sako, pasivertus. O yra tas žmogus, kuris atsakingas už vartus. O jūs mane gydėt gerai? Tai va, tai priėm 16 šaltinis, paskutinis šaltinis, iš esmės buvo galima tinkamai pasiruošęs kalbėti vieną tai jį, nes tas šaltinis yra neįtikėtinas. Tai yra vilkolakio kiso byla iš Saldabrūno. Šita byla, Europoje jinai yra žinoma, bet jinai nebuvo žinoma tais laikais, kada ta byla vyko didesnių mastų, nes ją iš tiesų į apyvartą įvedė 1924 daros metais toks Brūningenas. Toks istorikas vokiečių Latvijai, jisai parašė tokią studiją, kurioje kalbėjo apie Livonijos vilkolakius ir šitos bylos visą protokolą jisai tiesiog pateikė kaip priedą ir va tos 18 puslapių jūs matote, va šitiek yra informacijos. Ko šita byla yra ypatinga, tai kad yra tiesiog atsiskleidžia visas žmogus pasaulėvaizdis, jis yra nekankinamas, tiesiog apklausiamas ir labai daug pasako įdomios mitinės informacijos. Beje, Tysas yra iš tiesų vardas, kaip galima lietuviškai būtų Motiejus, Mateušas, Matisas, tai yra vat, matot, trupinis iš to. Bylos esmė yra tokia, šita byla buvo tokia, kaip atsirado netyčia, esmė tokia, kad buvo byla dėl bažnyčios, vagystės iš bažnyčios. Ir kai kvietė liudytojus, vienas iš liudytojų, smuklininkas Peteris toks, nuėdamas kažkaip nusišypsojo ironiškai, teisėjai sako, ko tu čia šypsis? Sako, mačiau, kad senasis Tysas liudys. Sako, nu tai ką? Sako, tai kad jisai, visi žino, kad jisai vilkolakis, tai kaip jisai gali liudyti. Ir sudarė, su sandoriu sudaręs, tai jisai jo priesaika niekinė, kad kas čia dabar, kad nesąmonė. Ir tada teisėjai sukluso. Ir jau kaip prieš teismą stojo pas senasis Tysas, jam šis kaltinimas buvo nedelsiant pateiktas. Ir kas įdomu, Tysas nedvejodamas prisipažino, kad yra buvęs vilkolakis. Tačiau prieš maždaug 10 metų šitai metęs. Jis pridūrė, kad jau buvo, prieš 10 metų buvo dėl šito teisėjo apklaustas kitame mieste, kitoje byloje. Įdomu, jisai pats kreipėsi į teismą dėl sulaužytos nosis ir teigia, kad nosiam sulaužė toks burtininkas Keistanas. Ir sako, kur tau sulaužė? Sako, pragarė sulaužė. Su šluotkočiu, su dviem arklio uodegom. Ir tada kažkaip ta byla taip baigėsi, kad Skistanas atsisakė ateiti į teismą, teisėjai tiesiog pasijokė ir jį paleido. Tai va šitas va dabar, va jau dabar stovės prieš teismo Tysą, sako, kad man jau paklausė, per 10 metų aš nuo laiko nesu vilkolakis. O tada sako, kai mane apklausė, kai man tą nosį sulaužė, sako, dėl ko tu tam pragare buvai, sako, man nosį sulaužė dėl to, kad tas burtininkas, kad aš sugražinau javų žiedus, kurios jis buvo pagrobęs ir nusinešęs į pragarą, kad pakenktų javų augimui. Po to jisai iškėlė klausimą, ar Tysas iš vis yra sveiko proto ir nuovokos, bet
teisme buvo keletas asmenų paliudijo, kad jis yra visiškai sveiko proto ir netgi vienas iš teisėjų, ten atsuoja iš tų keletų esančių, sako, kad jis pas mane keletą metų tarnavo, patvirtino, kad nėra jokios priežasties abejoti jo sveiko proto nuovoką ir kad jis elgėsi nepriekaištingai. Taip pat pridūrė, kad jis vietinių valstiečių didžiai garbinamas po to, kai tada stoja prieš teismą ir jo nenubūdė, tai toks sako, nu, toks tikriausiai liaudė vat atstovėjo už savus ir to valstiečius prieš tą visą aukštuomenę ir jis didžiai garbinamas. Bet taip matysime, garbinamas ir ne tik dėl to. Tada teisėjai paklausė Tiso, kur įvyko, aš šitą minėjau, po to Tiso buvo paklausta, kaip jis pateko į pragarą ir kur tas pragaras yra. Jis atsakė, kad vilkolakiai pragaran keliauja pešiomis vilko pavidulu, o ta vieta yra jūros gale. Tiksliau tariant, ežero žinomo, kaip čia yra šaltiniai parašyta Puer Eser. Latvių tyrinėtojai mano, kad tai Purvo ežeras. Tačiau pats Tysas, jis sako, kad tai yra pelkė netoli Lemburgo, maždaug pusė mylios nuo Klingerbergo. Dabar tai yra Akenstaka, žiūrėjau žemėlapį, tuo atstumu ten praktiškai nėra didelio pasirinkimo. Tai galima nustatyti tą ežerą vien iš per internetą. Tame pragare yra nuostabus kambariai, po įėjimą saugo paskirti sargybiniai, saugo nuo tų, kurie kesintųsi atgauti javų žiedus, arba pačius grūdus, kurias ten sunešė burtininkai. Žiedai saugomi ypatingoje saugykloje, o grūdai atskiroje. Dabar aš čia pristatau tą šaltinį, toks yra tiesiog esmė, nusakau, čia reikėtų jį tiesiog, nes tas šaltinį, kaip sakiau, buvo žinomas, jį yra minėjęs ir Beresnevičius, yra minėjęs ir Rolandas Petkevičius. Bet Beresnevičius yra minėjęs, cituodamas Eliadę, bet Rolandas Čatkevičius, tokio Vilemo Bleko, jį cituoti, aš dabar sakau esmę, norėjau tiesiog įradęs pristatyti, nes tai yra ypatingai labai įdomus šaltinis ir būtent dėl jo dėka, vat aš tą paskaitos pavadinimą patikiu. Tai ką aš noriu pasakyti, kad dėl tų javų žiedų, javų grūdų, javų vadina, bet kartais vartoja tokį vokišką žodis yra zygen, jisai žodinė reiškia, galima sakyti, kad javų sėkmę atima. Po to teisėjai paklausė Tyso, kaip jie pasiverčia vilkais. Tysas atsakė, kad jie turi vilko kailį, kurį te reikia vilkėti. Savo kailį jis gavęs iš Marienburgė arba Lūksnėje, dabar iš valstiečio keliaujančių iš Rygos, o prieš kelis metus tą kailį atidavęs valstiečiai Olažiuose. Paklaustas, kokie tų žmonių vardai, Tysas atsisakė juos atskleisti. Pradėtas tardyti nuo dugniau, jis savo parodymus pakeitė ir dabar jau tvirtino, kad reikia jiems nusirengti ir pasislėpti krūmuose, jie akimirksniu vis dar vilkais. Tada laikiodavo kaip vilkai ir dorodavo kelyje pasipainiojusius arklius ir galvijus. Atsakovas teigia, pats didelių galvijų negriebdavęs, tik mažius ėriukus, ožiukus, paršiukus ir panašiai. Po to sugriautą grobį jie kepdavėsi. Jų dažnai buvo koks 20-30. Teisėjai paklausė, jei jie būdavo pasivertę vilkais, kodėl nevalgydavo žalios mėsos kaip vilkai, kodėl kepdavė. Tysas atsakė, kad tai nebuvo jų būdas. Jie kailius nusimesdavė, vėlminį kailius, ir mėsą kepdavė kaip žmonės. Tada teisėjai paklausė. Ar velnės valgo kartu su jais? Iš karto turi demonologinius trafaretus tokias ir jau jam reikia įsiaiškinti. Jis atsakė, kad su velniu valgo burtininkai pragare. Vilkolakiai ten neįleidžiami, nors kartais jiems pavyksta įsmukti slapčia ir pasivogus šiek tiek maisto ištrūkti. Jei pagauna, velnio sargyba nuplėkia jos ilgų geležinių botagų ir išgina lauk kaip šunis, nes velnės negali jų pakęsti. Tada teisėjai paklausė. Jei velnės jų taip nemėgsta, tai kodėl jie pasiverčia vilkolakį ir gaunasi į pragarą? Jis atsakė, kad taip jie daro todėl, kad turi sugražinti iš pragaro tai, kad ten nugabeno burtininkai, būtent galvijus, grūdus ir kitą derlį, kai vėl pakartojusi tą patį. Praeitais metais jis su savo bendrais pavėlavo pasiekti pragarą, kol šio vartai dar tebe buvo atviri. Kadangi jiems nepavyko atgauti burtininkų ten sugabentų sėklų ir javų, javų derlius tais metais buvo prastas. Tačiau šiais metais jiems pavyko ten nukakti laiku ir jie atliko tai, kas priderėjo. Pats Tysas išnešęs iš pragaro miežių, avižų ir rugių, kiek begalėjęs panešti, ir todėl šiais metais jie turėsia gerą javų derlių. Tačiau šiemet bus daugiau avižų nei miežių, jis priduria, tai toks kaip pranašavimo elementas. Teisėjai paklausęs, kada visi tai vyksta, Tysas atsakė, šventos liucijos naktį prieš kalėdas. Dar po to paklausė teisėjai, o kiek kartų per metus tai vyksta, jie susirenka pragare. Tada Tysas atsakė, paprastai tris kartus, per sekmines, švento Jono naktį ir šventos liucijos naktį. Pirmais dviems atvejais tai nebūtinai turi būti tos pačios šventinės naktis, o bet kuri naktis, kurie javai pridariamai žydė. Tuomet burtininkai pagrobė derliaus sėkmę ir nuneša ją į pragarą, o vilkolakiai mėgina ją sugražinti.
Tai matote, jis įminė tris metų akimirkas, tai Šventos Liucijos naktis, Švento Jono naktis ir sekminės. Iš esmės viduržėmis, vidurvasaris ir sekminės tai 7 savaitė po Velykų. Po to teisėjai paklausė Tyso, kas buvo su jo praeitą Šventos Liucijos naktį. Tysas atsakė, kad jų būtų iš įvairių vietų, iš ropažių, iš suntažių ir kasgi juos visus supaisys ar klausų vartų. Paklausęs, ar nebuvo žmonių iš Jurgensburgo, Tysas atsakė, kad jurgensburgiečiai, ten vyksta teismas Jurgensburgė. Tysas atsakė, kad jurgensburgiečiai veikiausiai priklauso skirtingai grupiai, nes jo grupėje ne vieno iš jų nėra. Po to teisėjai paklausė, kodėl jis teigia, kad jie paragarė atgavo iš burtininkų žiedų šių metų derlių praėjusio Šventos Liucijos naktį. Juk tai nesi jos metas ir nežydėjimo metas, taigi nebuvo nieko, ką burtininkai būtų galėję pavokti. Tysas atsakė, labai filosofiškai, kad burtininkai gyvena savo laiku, o velnės sėja iš anksto. Šalia pragaro javai ir visokių rūšių medžiai bei augalai žaliuoja jau per kalėdas. Tysas priduria, kad šiais metais galima tikėtis ir geros žuklės, nes šią Šventos Liucijos naktį jiems pavyko atgauti didžiąją dalį burtininkų kalvotų žuvų. Jisai paklausė, kodėl šalia gyveno, pragaro gyvenantys žmonės nemato jo. Tysas atsakė, kad pragaras ne ant žemės, o po žeme, ir įėjimas į saugomas vartus, kuriuos rasti gali tik tie, kuriems tai priklauso. Tysas paklausė, ar tarp vilkolakų yra moterų, mergaičių arba vokiečių. Tysas atsakė, kad tarp vilkolakų yra moterų, bet mergaitės jų tarpo nepriimamos. Ir čia labai įdomu. Jis sako, kad mergaitės virsta skraidančiais pūkiais arba įtvarais. Pūkiai yra latviškai įtvarai, iš esmės. Tai mergaitės virsta skraidančiais pūkiais arba įtvarais ir siunčiamos atgauti pieno ir sviesto sėkmę. O vokiečiai jų grupę nesijungia, nes jie turi savo pragarus. Arba įdomu. Teisėjas paklausė tada teisėjai, o kur patenka vilkolakiai, kai miršta? Tysas atsako, jie palaidojami, kaip ir kiti žmonės, o jų sielos keliauja į dangų. Tačiau burtininkų sielos pasima velnės. Teisėjai, ar vaikštį bažnyčią, ar klausai Dievo žodžio, ar priemi jo sakramentus į tarų savo varo? Tysas atsako, ne. Teisėjai, kaip gali siela eiti pas Dievą, jį tarnauja ne Dievui, o velniui? Nelanko bažnyčios ir taip toliau. Tysas. Vilkolakiai netarnauja velniui, nes jie atima iš jo tai, ką jam suneša burtininkai. Todėl velnės yra vilkolakų priešas ir negali jų pakęsti. Ir gena jos iš pragaro lauk geležinis botakis kaip šunis, nes vilkolakiai yra Dievo šunis. Taigi burtininkai tarnauja velniui ir vykdo visus jo paliepimus, todėl jų sielos priklauso jam. Viskas, ką daro vilkolakiai, yra žmonių labiau. Ir jie nevoktų iš velnio, ką jam sugabena burtininkai, iš pasaulio dingtų visas derlius. Tai pasakęs, Tysas savo žodžius dar patvirtina priesaiką, sako protokolas. Po to jis priduria, kad pernai jos aplenkė rusų vilkolakiai ir pasiduoda derlių sėkmę savo kraštui. Todėl jie turėjo gerą derlių rusai, o čia derlius buvo gana blogas, nes vietiniai vilkolakiai pavėlavo. Tačiau šiais metais jie buvo greitesni už rusus, todėl metai buvo derlingi, o į bažnyčią jis nevaikščio, todėl kad jaunystėje niekas taip nemokė. Tačiau paties Dievas neturėtų priimti jos sielos, jis nedaro nieko blogo, sako Tysas. Teisėjai toliau sako. Argi tai neblogis, kad jis iškreipia Dievo paveikslą tapdamas vilku ir vietoje to, kad lankytųsi Dievo namuose, kur krikščionis kunigai jį pamokytų, kaip teisingai tarnauti Dievui, jis veikiau lekia į pragarą. Argi vietinis kunigas neplanko savo žmonių ir nepamoko jų melstis, nekviečia į bažnyčią? Tysas. Kunigas moko ir jį mokės, bet jis jau tokio amžiaus, kad nieko naujo negali išmokti. Teisėjai klausė Tysas, o kokio jis amžiaus ir kur gimęs? Tysas atsako, kad gimęs, kai švedai paėmė Rygą, jau galėjęs atėti ir arti, o gimęs Kuršė. Įdomu, šiaip iš Kaldabrūnos jis yra, tai Kaldabrūno ten matosi 400 km nuo Lietuvos sienos, o teismas vyksta ten vidury Latvijos, o jisai pats sako, kur šia gimęs, kur šia, tai būtų ten jau į kairę. Šiaip galima spręsti iš to, ką jis pasakė, kad jam buvo kažkur 85 metų, tai jau garbus amžius. Tai jisai klausė, jei jis perdavė savo vilkolakio galės valstiečių iš Šalažio, kaip ir maitėgės, tai kodėl jis buvęs paragara praeitas Šventos Liucijos naktį? Tysas prisipažįsta, tada sakęs netiesą. Tačiau dabar savo galės jau tikrai kažkam perduos, jis yra senas ir netvirtas. Teisėjai klausia, o kokią naudą jis turi iš buvimo vilkolakiui? Juk gerai žinoma, kad jis elgeta ir visiškas bėdžius. Tysas atsako, kad neturi iš to jokios naudos. Šitą gali jam perdavė žmogus iš šalūksnės, jį užgerdamas ir nuo to laiko jis turi elgtis kaip vilkolakis. Teisėjai klausia, dabar, kai jis jau senas ir netvirtas ir mirtis jo jau netoli, ar jis nori mirti kaip vilkolakis? Tysas, ne, norys perduoti šią galę per nors kitam. Teisėjai klausia, o kaip jis tai padarysis? Tysas sako,
taip, kaip tai buvo padaryta man. Jam tai reikia ką nors užgerti, tvirtinti gėrimą 3 kartus ir ištarinti. Tai būnie tau taip, kaip buvo man. Vos užgeriamasis paima gėrimą rankas, gale perinanti jam. Teisėjai sako, ar jis nesuvokia, kad tai nuodėmė ir velnio sukurta iliuzija? Jis negali perduoti to kitam žmogui, koks bedievis anas bebūtų, jei jis pats to nenori. Teisėjas atsako, tai tiesa, jis negalėtų to perduoti tam, kuris to nenorėtų ir netrokštų, tačiau daugelis manęs jau prašė. O to teisėjas atsisako įvardinti tos asmenys, kurie jo to prašė. Ir dažnai teisėjai ten neįspyrė, kad jis įvardytų, jis nei vieną neįžodą neįvardė. Čia labai įdomu, tas linkėjimas, kad tu alkoholikų pavirstum, užgėrimas, o toks, sako, mane daug kas jau prašė, tai galima manyti, kad jis gal tiesiog nerado tinkamą vardą. Ir po to teisėjai klausia, ką alkoholikai daro su atgautais žiedais ir visų ko kitų. Jis atsako, meta visą tai į orą ir taip atgauta derliaus ir visą ko kito sėkmė pasklinda po žemę. Tada teisėjai dar sunkiai jam pasakė, kad visa tai yra velnio apgaulė. Galų gale, jei vilkolakiai pasigrobė žmonių gyvulius ir juos išsikepę suvalgo, tai nejaugi vietiniai neranda jų laužaričių kaip įkalčių. Teisėjas tada atsako, vilkolakiai nevagia gyvulių iš savo apylankių, o iš labai toli, kad niekas negali jų susekti. Teisėjai, argi jis nenori prieš mirtį atsimesti nuo savo velniško elgesio, atsiversti Dievą ir atgailauti? Teisėjas nenorėjo atsakyti. O kas žino, kas nutiks jo sielai? Jis jau toks senas ir tokių dalykų nesupranta. Vėliau teisėjai apkaltina Teisėją esant pranašautojų. Matyt, gavo dar kažkokių. Čia ne vieną dieną ta byla vyko, bet turbūt gavo dar kažkokių ten paliudijimų. Apkaltina jį esant pranašautojų. Teisėjas tai neigia, bet pripažino žinas keletą užkalbėjimų ir galys atkerėti užkerėtus arklius bei palengvinti žmonių negalavimą. Taigi matome, kad tai nepaprastas valstietis ir tas pasakymas sumai, kad jis žmonių garbinimas, gerbinimas, tai turbūt ir dėl to, kad jis buvo vietinis kaip ir žiniuonis tos bendruomenės. Galiausiai į teismą buvo iškviestas Teisėjo parapijos kunigas. Atvykęs kunigas kreipėsi į Teisėją iškilmingai primindamas jam šio pažadą duotą Dievui per krikštą, nes Teisėjas visgi krikštytas. Kalbėjo kunigas apie velnio gundymus, apie būtinybę išpažinti savo nuodėmes ir apie daug ką kitą. Ir visą Teisėją turbūt labai sunervino, nes jis neiškentęs pasakė, kad visa, ką jis padaręs, nėra jokio nuodėmė prieš Dievą, o atvirkščiai jis tarnavęs Dievui ir sekęs jo valia. Jo ir kitų vilkolakių veikla atnešė šį žemį daug gero. Tai, ką jie iš pragaro gauna, padalyja visiems. Šie metai bus geri metai dėl to, kad jiems pavyko aplenkti rusus ir visi šių žemų gyventojai turės iš to daug naudos ir džiaugsis geru derliumi. Dievo priešai yra burtininkai, tai jiems ne vieta danguje. Vilkolakiai yra Dievo draugai. Pasako tą patį, ką sakė mums antrasis šaltinis, Dievo draugai. Jo medžioklinis šunis, pirmai sakė Dievo šunis, dabar Dievo medžioklinis šunis, kuriuos jis pasinčia prieš velnę ir jo burtininkus, todėl vilkolakių sielos keliaus į dangų. Ir kuo labiau kunigas stengiasi paaiškinti Teisėjo jo klaidas, tuo labiau įsispyręs jis viską neigia. Galop supykęs tarė, kad jis pats dalykų žinas geriau, nei už jį daug jaunesis kunigas. Ir kodėl teisėjai taip tardo, o netardo kitų? Jis ne pirmas ir ne paskutinis, kuris taip elgėsi. Jei tai toks didelis blogis, tai kodėl jie nepersekioja kitų, tokių kaip jis? Teismo pastangos nedavė jokių vaisių. Jis atvirtino, kad nemato savyje jokios kaltės. Jei jo elgesys toks ir nuodėmingas, tai kodėl kiti teisėjai apklausė jį prieš 10 metų jo nenubaudė? Argi jie netokie pat protingi kaip šie teisėjai? Nepripažinę savo klaidos, Teisėjas visgi sutiko ateityje nuo tokių veiksmų susilaikyti, nes jis ir šiaip jau senas. Teisėjai dar bandė išgauti iš Teisėjo vardus kitų vilkolakių, taip pat ir norinčių tokiais tapti, bet Teisėjas atsisakė toliau kalbėti. Te pasisakė, kad jis jau senas ir vėlgi te pamino vakarykštės dienos įvykius. Visą tai įvertinęs teismas priėmė galutinį sprendimą. Jisai buvo toks. Kaltinamo liudijimas parodė, kad jis buvo vilkolakių daugelį metų, bastėsi su grupe kitų tokių kaip jis, vogė gyvulius ir netgi buvo pragare. Nors tai niekas kita, kaip velniška iliuzija, kaltinamasis visgi yra teistinas ir baustinas visų įstatymo griežtumų, nes laikėsi savo įsitikinimu viso proceso metu, atsisakydamas atlikti atgailą. Taip pat kaltinamasis atlikdavo visokiausius iškalbėjimus ir taip toliau. Kaltinamajam paskiriama bausmė – viešas nuplakimas. Atsižvelgiant į jo senyvą amžių skiriama nedaugiau kaip 20 kirčių. Priedo kaltinamasis visam laikui ištremiamas iš jų žemių su galimybe šį teismo sprendimą skųsti kilmeniam Dorpato teismui. Iš esmės, jeigu nori skųsti, už 200 km gali eiti pėsčiom ir skųsti. Tai žinoma, tai to jis nepadarė, aišku. Tai va. Labai įdomu. Tai Teisėjas kalbėjo apie velnius, kurie Dievo šunys nuplaka botagais pragare. Tai šitie teisėjai, nors
patys manydami, ne va čia galime pakalyką nuteisti, iš tiesų tapo patys tais velniais, nuplakė Dievo šunį. Mitinės informacijos Tiso byloje gana daug. Vien iš jos būtų galima iš tiesų rašyti disertaciją. Mums dabar svarbiausia tai, kad Tisas aiškiai nedviprasmiškai pareiškė, jog vilkolakiai yra Dievo draugai. Taip pat jis pasakė, kad vilkolakiai yra Dievo šunis ir pakartojo antrasį – Dievo medžiokliniai šunis. Galiausiai Tisas patvirtino peucerio žinę, kad vilkolakiai kovoja su raganomis, ištisų pasakojimu su visomis smulkmenomis. Žinia, kad būtent vilkolakiai yra Dievo šunis, yra ypatingai svarbi, nes vilko, kaip Dievo šuns mitologema, yra žinoma ir anapus vilkolakio konteksto. Štai jam atvieno Latvijų prietaro, senais laikais vilkus vadino Dievo šunimis, nes tuomet Dievas juos labai globojo. Dėl to vilkai kas ryt tam tikroje vietoje kalbėdavo pokerius, o mažiau kaip pusryčius staugdami gėdodavo. Latvijų liaudės dainose vilkas yra vadinamas Dievo šunimi, Dievo darbininku Jurgiu. Gerai žinoma, kad vilkų globėjai yra šventas Jurgis, kažkokios senesnės dievybės vietų užėmęs krikščionis šventasis. Vilkai vadinti švento Jurgio medžioklinis šunimis, švento Jurgio kurtais. 17 amžiaus mažoje Lietuvoje tą užfiksavo Matas Pretorius, vėliau tai paliudyta ir Lietuvoje. Švento Jurgio šunimis vilkai vadinami ir skandinavų, estų, rytų, slavų tautosakoje. Beje, įdomus sutapimas, kad teismas vyko Jurgensburgė, tai Jurgio mieste. O 16-17 amžiaus Vokietijoje vilkai kartais vadinti tiesiog pačiais Dievo medžiokliniais šunimis. Aišku viena. Tiso pareiškimas, kad vilkolakiai yra Dievo šunis, nėra akibrokštas. Tokia žinia randa atsaką vietinėje tradicijoje. Tiso byla yra tikrai ypatingas šaltinis, ne vien dėl unikalių Tiso pareiškimų, bet ir dėl to, kad yra pakankamai išsamus, kad atsiskleistų paties kaltinamojo mitinis pasaulėvaizdis. Juk daugelis panašių šaltinių te pateikė trafaretiškas krikščioniškosios demonologijos klišes, jo lab išgautas iš teisiamųjų kankinimo būdu. Taigi grįžkime prie paštytos temos. Balto vilkolakis velnio, monas ar Dievo šuo. Taigi matome, turime tris šaltinius. Peucerio yra žinia, kad vilkolakiai kovoja su raganomis. Žinia, vienas vilkolakis. Ai, sakė, kad vilkolakiai didžiuojasi to, kad kovoja su raganomis. Po to studento oracija, kurioje jisai norėdamas pateikti mums suteikė žinia, kad tie vietiniai, pats būdamas iš Rygos, kad ir vietiniai žmonės laiko save Dievo draugais. Ir paskutinė žinia, kurią ką tik pristačiau, tai šitas visas šaltinis, kur ko tik nori. Kai sakė, ir Dievo draugas, ir Dievo šuo, ir Dievo medžioklinis šuo, kovoja su raganomis burtininkais ir visa derinama. Tai galiausiai prieinama prie tokio klausimo, kuo mes labiau pasitikime, ar senuoju Tisu, ar jo teisėjais, įkūnijančiais vieną ir tą pačią nuostatą smerkiančią daugumą mūsų čia tokių šaltinių. Nuostata, kurią puikiai išreiškia jau minėtas jėzuitas Janis Tribinis, būtent, kad Dievo nepažindami, Latvijai iki šiol apgailėtinė kaip senovės pagonis žengia į pragarą. Pridurkime ir prūsus, lietuvius nuostata ta pati. Pas būdamas Latvijas Janis Tribinis bent jau pavadino savo tautiečius Latvijais, nes paprastai to metų šaltinį juos vadino tiesiog ne vokiečiais. Vakur ledinio momentu. Pabaigai, kaip vienu iš galimų atsakymų į paskaitos pavadinimo keliamą klausimą, norėčiau perskaityti trumpą latvių lietuvių teologinę sakmę apie vilkų sutvėrimą. Skiriasi jų tik pabaiga, iš esmės pradžia jų tokia. Velnias nusižiūrėjo, kad Dievas sukūrė žmogų ir įpūtė karšnelės gyvybę. Jis irgi panoro pats pagaminti žmogų iš molio, bet jam išeidavo tik vilkai. O kai velnias norėjo įpūsti vilkams gyvybę, tai nieko neišėjo, nors pūtė iš visų pusių. Ėjo Dievas patarimo klausti pas velnią. Dievas pasakė, kad vilkai taps gyvi, jeigu jis sušuksės. Kelkitės vilkai, suėskit velnią. Velnias nekartą suriko. Kelkitės vilkai, suėskit Dievą, bet nieko nebuvo, vilkai nekrustulio. Galiausiai velnias pasislėpė už krūmo ir patėliukais pasakė, kelkitės vilkai, suėskit velnią. Vilkai iškart pašoko ir puolė vytis velnią. Taigi vaikosi velnią iki šiol. Čia buvo latviškasis variantas, lietuvių variantas yra toks pat, tik jis pabaigė skirtingai, kad velnias įsiliko į medį ir iš medžio pasakė, kelkitės vilkai, suėskit, papjaukit velnią. Ir tada vilkai puolė ir jisai velnią spyrė ir įspyrė į vilko kaktą plauką savo. Taigi kartuoj vilkai iki šiandien taip yra, kad turi velnią įspirtą plauką. Taigi matome, kad lietuvių ir liaudės tautosaka mums sako, kad vilkas turi tiek velnišką pradą, nes pradėtas vilko, tiek ir dievišką misiją, nes įkvėptas Dievo. Argi netoks pat buvo ir vilkolakis Tisas, draskė svetimus paršelius, tačiau kovojas prieš velnią už savus. Ačiū uždėmesiu.